Sveiki, bičiuliai, linkėjimai iš Sidnėjaus. Valų javicius. Autobusiuko vairuotojas, važiuojam su manim, nes kitas autobusas, kuris bus už 15 minučių, senas autobusas. Sakau gerai. Jo, nes kas 30 ar kas 20 minučių važiuoja autobusas nuo viešbutuko iki oro uosto, tai kaip ir patogu, tas įeina ir į hotelio kainą, fainai, nereikia nei taksų, nieko, o viešbutis tais 10 minučių nuo oro uosto. Lengviausias praėjimas pro vartus mano gyvenime. Įdomiai parašyta. Final call, go to gate ir mano Sidnėjaus. Relax. Žiauri greit čia nais atskridom. Tuo prasme, net pats kapitonas sako, 30-40 minučių greičiau atskrido lėktuvas, žodžiu, greičiau atskridau, negu planuota buvo. Tai čia per kokias 3 valandas man susisukau. Tai sako, dabar reikės tą pusvalandį palaukti čia nais lėktuve. Okay. Reikėjo pasą nuskenuoti, čia tokį bilietuką išmetė. Nu, porą dar praskenavimų, surinko ten tuos bilietėlius ir viskas. Ten reikėjo supildyti ar sergį dar kažką, ne kriminalistas esi. Blogybinę pridavęs ir tiek. Ir viskas. Šimšoro uosto lekiam pasimti mašiną. Na, kaip ir čia, turėtų atvažiuoti busikiukas ir atvežti iki ofiso mašiną. 11 laipsnių šalčiau nei Oklande. Tai nėra kepiklėlė, tai pats tas mano striukė. Phone number, I have New Zealand. Viskas, susitvarkiau mašiną, visgi davė Kia. Na, tai va, štaip va ir atsidūriau Sidnėjų, iš tiesų, už 107 eurus nusipirkęs bilietukus, tiesiai iš Oklando, tiesioginis skrydis į čianais, tai turėsiu gero laiko, ne tik Sidnėjų, bet ir aplinkui, kadangi mašinytė jau viskas užbukito tvarkingai. Apartamentus dar varysiu apsižiūrėti, nes čia kas nuo antros valandos, tai dabar panašiai ir yra. Jo, kadangi anksčiau atskridau ir turėjau to laiko, tai biškį pavaikščiojau, apsižiūrėjau, keltukų pasinaudojau, žodžiu, šiaip tikrai fainas miestas toks atrodo, ir gyvas,
daug žmonių bėgioja, toks truputį gal skiriasi mano Zelandijos, nes Zelandijoje gal dabar nėra tas sezonas turistinis ir tiesiog kur mindau dviračių, tai atrodo savo ramiai, vienas daugiausiai arba be kažkokio didelio eismo. Čia bum, į miestą tokį didžiulį lindau, tai čia žmonės, čia bėgioja, čia dar kažkas. Žodžiu, veiksmų yra, tai fainai. Ir oras toks pat kaip jo, Zelandijai, plus 15 laipsnį. Ryte dar net buvo mažiau, plus 11. Tai ką, štai tie žymieji operos namai. Ir manau, kad nesnaudžiu. Turiu čia nais pasižymėjęs į dnėjų, ką noriu aplankyti ir padaryti ir nuveikti. Ir operos namai yra vienas iš tų punktų. Tai specialis pirmą atplaukiu keltukų, čia nais pasižiūrėti, kaip atrodo iš šono. Ir dabar turbūt grįžti atgal keltukų, labai paprasta sistema, kortelė pridedi, perini punktą ir tiesi keltą. Jokių problemų, net bilietų nereikėjo pirkti, tiesiog su kortelė. Pridedi, tai net nežinau iš tiesų, kiek sumokėjau už bilietą. Tai ką, tada lekiam į operos namus. Nežinau, kiek ten užtruksiu ir gal dar kokią vieną kitą vietą praeisiu, ką pasižymėjęs grinai mieste. Paskui sekantis taškai bus truputį, reikės pavažiuoti su mašina, nes kaip pat žinot, Australija dideli atstumai ir tai valstybė turinti daugiausiai gyvūnų, gyvių, žodžiu, tai kas gyva ir tai kas bando tave nužudyti. Jo, tai valstija šito pasižyminti, kaip pat žinot, orai, skorpionai, gyvatės, vabžiai ir dar biesa žino, kiek gyvių yra nuodingų čionais. Tai kartais einu ir taip atkreipi dėmesį, gal reikia vorų pasidaryti ar dar kažką atsargiai, bet kol kas dar nieko nemačiau. Miestas, šiaip kiek teko iš visų girdėti, kad mieste mažai tos gyvybės nepasimato, bet kas jau gaunasi, keliauja už miestą, tada jau ta laukinė gamta pasirodo. Nu, nuotraukėlę padarė žmonės, paprašiau, viskas užfiksuota, super. O galim dar į Secret Garden. Sodą buvau čia pasižymėjęs kaip Vendy Secret Garden. Jo, automobilis lygiai kainavo 250 €, jau čia su draudimu. Paskaičiavau. 7 dienom, mano visai gera kaina. Keltukas vėl atplaukė. Greitai čia maršrutizuoja, nes ten ir namai iš to šiauriniai pusėj miesto. Kaip ir jo, reikės važiuoti, bet ten jau lėksiu su mašina. Kaip autobusas vietinis. Namo greitai plaukė. Nu, tie butai tikrai neblogą vaizdelį tokį turi. Į operos namus, į miesto centrą. Fainai, fainai.
man nuo operos namų iki mano namų pėstute apie 35 minutės. Tai. Visai greitai, visai greitai. Visur laivelių, visur turai. Laukia ten toliau ir kariniai laivai. Nu va, visu gražumu. Šiaip iš tiesų per nuotraukas tai atrodo didesnį. Taip žiūrint, tu ką aš, nu, eisim į vidą, apsidairysim, pamatysim kaip kas ten. O šitas, tai kaip suprantu, ramio vandenyno kruizas. Bet panašaus dydžio tokia patys buvo ir Atlantė, pro mane netoli praplaukė. Irgi žiūrėjo mane, kas ten per vienas plaukė irklinį valtį vandenynę. Spūdingai atrodo, kai esi prie patai, tokia masė rimta. Na, atrodo gerai, gerai, tikrai. Net nežinau, per kur čia įėjimas. Nusipirkau turą, tai už kiek čia, kokių kem minučių man jis prasidės. Kainavo kem 5 baksą, tai čia maždaug 30 eurų. Jo, tai bus po visą operos namus. Nes kitaip kaip ir nelabai čia yra galimybė daugiau eiti kažkur giliau. Tik tai savo šitas receptionas, tualetai ir restoranas. Kaip rašo, 57-aisiais buvo pradėtas statyti ir 73-aisiais užbaigtas. Ir būtent šitose operos namuose buvo ir Mr. Olympia. 60-aisiais metais Schwarzeneggeris laimėjo Mr. Olympia ir fone operos namai. Nu ką, tik po turo neleido pačiose salėse viduje filmuoti. Tarp holų tenais ir panašiai, tai viskas ok, buvo galima filmuoti, fotografuoti. Bet pačiam viduje, jau kur vyksta visi koncertai, buvome trijose salėse ar dviejose. Tai ten negalima nei fotkinti, nei fotografuoti. Nežinau kodėl iš tiesų, nes jeigu tiesiog nusipirktum koncertą, bilietą į koncertą, tai turbūt kaip ir ten labai... Nu, nežiūrėtų ar fotkinį, ar filmuoji spektaklį, operą ar baletą, bet vat turuose neleidžia. Bet sakyčiau, žiauriai spūdingas kūrinys, nu, neveltų UNESCO pripažintas kaip paveldas. 2008 metais, atrodo, tą padarė, pripažino. Ir šitie operų namai suprojektuoti iš tiesų ant žemės, kuri anksčiau buvo taip pat skirta šokiams, ritualams pačių aborigenų, kurie čionais pirmieji gyveno ir jiems čia buvo šventoji žemė šitas iškišulys. Ir paskui valdžiom keičiantis buvo labai stiprus postumis iš pačios Australijos, iš pačios Sidnėjaus valdžios, kad mes turime kažką sukurti tokio kūrinio, kad tai buvo reprezentuotų mūsų muziką, kultūrą ir panašiai. Ir buvo paskelbtas architektūrinis konkursas, kuriame dalyvavo, jei neklystų, 206 architektūriniai projektai.
ir laimėjo būtent Danas Utsonas su savo tokia būriu, su tokia neįprastinė architektūra, kompozicija. Planas buvo jį pastatyti per 3 ar 4 metus su 7 milijonais dolerių biudžetu, bet viskas užsibaigė su 16 metų, jei neklystu, ir 70 milijonų dolerių biudžeto. Tai tais laikais, tai dabar įvertinus infliaciją ir panašiai, turbūt reikėtų 2-3x kartus dauginti, kiek gavosi pastatyti štai šitą gigantą. Užimtom dienom sezono čia vien iš renginių susirenka tarp 15-20 tūkstančių žmonių. Čia nekalbant, kaip aš turistu ateit pasižiūrėti. O turistų per metus operos namai surenka apie 11 milijonų turistų. Tai kiek iš tiesų nežmoniški. Stiklas gabentas iš Prancūzijos dvigubas. Konstrukcija neturi jokių kolonų. Buvo tikrai didžiulis ir architektūrinis ir konstrukcinis iššūkis šitą pastatyti. Todėl truko tiek daug ir metų. Ir kadangi viskas truko taip ilgai, faktas per tiek laiko keičiasi ir finansavimas, ir valdžios. Ir architektas Usonas buvo išspirtas iš tiesų iš Australijos, nes buvo daug konfliktų, žodžiu, ir projektas stovi, nejuda arba juda per lėtai. Ir buvo konfliktas, kad net neleido jam grįžti ir pamatyti savo užbaigto kūrinio. Paskui projektą perėmė 3 architektai, jau vietiniai, iš Sidnėjaus, iš Australijos ir galiausiai pabaigė projektą. Bet 90-aisiais metais Utsonas buvo kviestas padaryti renovaciją, jis atsisakė griežtai, paskui Australija vėl antrą kartą pakvietė jį, jis tada sutiko ir dar kartą prisidėjo prie projekto ir galiausiai galutinį produktą pamatė štai čionais stovinti. Ir metai prieš jo mirtį, prieš Utsono mirtį, UNESCO priėmė šitą pastato operos namus kaip į paveldo objektą. Ir paskui sekančiais metais Utsonas mirė. Nu, buvo ir daugiau tenais visokio tokių smulkių detalių apie visą tą projektą ir idėją ir akustiką, kas irgi žiauriai įdomu. Bet ne viską taip gerai atsimenu. Bet, ta prasme, jo, net ir ne architektų žmogui, nu, aš irgi jau architektūrą pabaigė 17 metais, jau pusę dalykų pamiršęs, bet vis tiek pastatas bombinis, vienareikšmiškai. Tai labai verta aplankyti. Nu, viskas, vakarėlis jau. Traukiu link namų, apžiūriu namus. Gal kažką valgomą nusiperku. Nes jau badauju. Įsivariau mašiną. Nu va, einam, aprodysiu jums mano apartamentus. Kas fainai, iš karto buvo mačiau. Sveiki, Urmas. Nu, žiauriai nais. Miesto žemėlapis senas. Šiaip. Jauku, jauku. Taip. Įdomiai padaryta. Visai įdomus stiliukas. Platus dideli langai į terasą. Ir į gatvę. Virtuvėlė. Toks fainas butukas. Vonė. Nu, viskas tvarkingai, gražu. Tai man šitie namai kainavo už 2 naktis. Gal per Airbnb ėmiau, atrodo 204 eurai už 2 naktis, bet šiaip iš tiesų Airbnb labai nemažai nuskenuoja nuėmą mokesčių už
tiek cleaning fees, nu, tipo, užvalymo ir dar patys Airbnb mokesčiai. Tai jeigu betų, tai taip už pačias naktis tai būtų 140 už abi, tai ten maždaug po 70 eurų. Bet už valymo mokestį ir Airbnb mokestį dar gaunasi plus po 30 eurų už naktį dasideda. Tai nežinau, gal paskui reikės pasižiūrėti ne per Airbnb, o per bookingą. Gal mažiau tų teksų. Bet jo, ta prasme, manau, kad didesniam Lietuvos mieste irgi, ta prasme, pilna variantų po 80, po 100 eurų. O čia va, Sidnėjus. 35 minutės iki operos namų. Nėra gal kažkoksai super duper vaizdas. Nu, bet nėra ir tragedija. Gatvė nėra labai šita judri. Tai ne autostrada. Tai visai, sakyčiau, geras variantas. Visą laiką galima ir pigiau ras, bet šitas, sakyčiau, gal buvo optimalus tarp kokybės ir kainos. Bet aš žiūriu, čia kažkoks vokelis man dar, aš dar šito neatsidariu. Užrašyta tai aurimas. Kas čia yra? Oh, hello and welcome aurimas. Ai, čia geras, visa informacija. Blembački. O, apie skalbyklą, karštą vandenį. Geras, bet tai vat, nu, ta prasme, atsakingai ta moteriškė čia nais taip nuomoja. Ir va, pasveikina viską. Tai va, tokie nuomininkai ir gauna. Savininkai 5 žvaigždutės. Už tokį pasitikimą. Iš tiesų nesu net niekur taip gavęs tokio pasitikimo. Kiek teko nuomotis per Berliūgo kelionę. Ar taip kažkur, nu tikrai teko to Airbnb pasinaudot. Man patinka kaip pati programėlė Airbnb, bet sakau, o tie mokesčiai ten vis didėja ir didėja už tą patį apsą. Tai nėra taip, kad kažkuris o taip hostas pasitiktų. Fainai. Nu okei, biški pavargęs. Jo, 4 valandos miego ir visa dienelė skrydis plus vien vaikščiojimas po Sidnėjų, tai biški išvargino. O, ir rankinuką gali rasti. Čia iš karto. O, va, kaip turi būti. Holiday parkas.